Sveiki gyvi, malonus Laisvės TV žiūrovai. Aš Rydas Jasiulionis, smagu, kad mus žiūrite YouTube Laisvės TV kanale. Ir mes, kaip visada, maloniai prašome jūs prenumeruoti šį kanalą. Jeigu dar to nepadarėte, tada jūs visada patys pirmieji sužinosite, kas naujo Laisvės televizijoje. Mes čia aptarinėjame tai, kas yra svarbu Lietuvai, aktualiausius ir svarbiausius klausimus. Štai šiandienos tema yra svarbi visur, visada, visame pasaulyje – vaikai. Mes šiandien paklausime, ar visi Lietuvos vaikai turi teisę į išlikimą, apsaugą, vystymasi ir pilną vertį gyvenimą. Mūsų studijoje socialinės apsaugos ir darbo ministras Linas Kukraitis. Sveiki gyvi, ponė ministrė. Sveiki. Ir taip pat visuomeninės organizacijos Gelbėkit vaikus generalinė direktorė Rasa Dičpetrienė. Sveiki gyvi, ponė Rasa. Čia mes perfrazavom jūsų organizacijos šūkį, tikslą tokį, kad visi vaikai turi turėti teisę į išlikimą, apsaugą, vystymąsi, pilną vertį gyvenimo. Viena istorija, šių dienų istorija, verčia klausti, rūpintis vienu ypatingai vaiku, viena 9-metė mergaitė. Beje, yra ir gerų poslinkių Lietuvoje, kaip tik šiomis dienomis paskelbta, kad patyčios Lietuvoje šiek tiek sumažėjo, vaikų patyčios, bet kaip tik ši mergaitė yra dabar saugoma ypatingai nuo patyčių. Ji beveik viešas asmuo, deja tapo. Mes kalbam apie 9 metų mergaitę, kurią norėjo įsivaikinti pora iš Naujosios Zelandijos, bet praėjusią savaitę teismas užbaigė tą procedūrą, neleido įsivaikinti Naujosios Zelandijos gyventojams Lietuvos mergaitės, gyvenančios globos namuose. Ponė ministrė, kaip jūs šitą situaciją pakomentuotumėt? Pati situacija tikrai yra nevienareikšmė. Tai, kad įvaikinimo procesas tapo nebekonfidencialus, tai reiškia viešas, iš esmės tai netitinka vaiko geriausių interesų, tai netitinka netgi civilinio kodekso. Ir deja, tam tikros ypač jautrios situacijos mūsuose yra išviešinamos ir tada jau priimti sprendimus, tinkamus sprendimus ir labiausiai vaiko interesus atspindinčius sprendimus yra sudėtinga. Paties teismo sprendimo komentuoti tikrai nenorėčiau. Žinau, kad buvo klausomos visos pusės, kurios buvo teismo subjektai, kurie dalyvavo teisme. Pati mergaitė taip pat dalyvavo? Taip pat ir pati mergaitė buvo išklausyta, kiek žinau, ir teisėjas priėmė sprendimą, kurį priėmė. Dabar, kas yra svarbiausia, tai būtent užtikrinti mergaitės maksimalią gerovę, tai būtent kaip ir jūs minėjote, tai apsauga nuo viešosios erdvės, ko dėje nepavyko užtikrinti per visus tuos keletą mėnesių, kol vyko iki teisminis procesas ir pačios. Seimo narys Mindaugas Puidokas, jis siuntinėjo įvairioms institucijoms raštus ir tokiu būdu, ir jums atrodo, taip pat siuntė ir tokiu būdu paviešino mergaitės tapatybę. Kaip dabar, nežinau, jūs sakėte, kad kreipsitės institucijas dėl šito veiksmo? Mes iš tiesų kreipiamės institucijas, įvairias institucijas ir visas įmanomas, tiesą sakant, institucijas. Ir nes vaiko duomenų paviešimas ir ypač ten dar netgi viena žiniasklaidos priemonė yra gavusi ir išviešinusi, tai praktiškai ta vaika, kuris ir taip, jis yra pakankamai suaugęs, kad stebėtų per įvairias žiniasklaidos priemonės ir suvoktų, kad čia viskas yra apie ją, tai buvo sustiprinta. Bet jos ir vardas, ir pavardė irgi taip pat jau paviešinti. Praktiškai buvo paviešinti, tai visur, kur galėjom, ten spėjom už sustabdyti, tačiau ta informacija pateko. Ir aišku, kad taip negali būti. Tai yra absoliutus vaiko teisių, žmogaus teisių pažeidimas ir visos institucijos tą aiškinsis. Ir aš tikiuosi, kad tai bus pamoka visiems mūsų ateities atvejams. Negalime žaisti, negalime manipuliuoti, negalime politikuoti ir politizuoti tokių jautrių procesų. Ponė Rasa, ta mergaitė su tokių tų pretenduojančių tapti įtėviais šeima visa gyveno kartu keletą savaičių, čia Vilniuje laukiant teismo sprendimo, o sprendimas buvo toks, kad kitą dieną tie potencialūs įtėviai išskrido iš Lietuvos, mergaitė sugrįžo į globos namus.
Kaip jūs manot, ką jai reiškia šitą istoriją? Aš net negaliu pagalvoti, mano pačios vaikui beveik tiek pat jauniausią metų ir kai aš pagalvoju, ką tas vaikas turi jaust, kai jis grįžta į tą pačią instituciją, kur buvo į tą pačią lovelę ir aš labai tikiuosi, kad ten specialistai padeda tai mergaitė išgyventi šitą tikrai tragediją ir susivokti ir savo jausmuose ir taip pat kažkokiu būdu bandyti ją apsaugoti nuo išorės. Nes šitas pats, kas, bet kuris iš mūsų vaikų taptų visiškai viešas asmuo, mes kalbam apie vaiką, apie labai mažą vaiką. Tai iš tikrųjų man pačiai nepaprastai skauda širdį ir man ta mergaitė tapo kaip simboliu, globos namų visų vaikų simboliu. Ir aš suvokiau tokį dalyką, kad jinai kaip ir paukota buvo vat, tam, kad mes iš kitos pusės išgirstumėm ir sužinotumėm tą globos namų realybę. Ir aš nesu tikra, kad net ir žiūrovai žino, kad mes po šiai dienai Lietuvoje turim vis dar 94 globos institucijas, kur gyvena 2800 virš netgi vaikų. Ir jeigu mes patys lietuviai atsigręžtumėm į savo vaikus, nes aš esu tikra, kad kiekvienas tas vaikas, aš 10 metų važinėjau po globos namus, aš matau, aš pažįstu tuos vaikus, kad tas kiekvienas vaikas turi giminaičių Lietuvoje. Jeigu tie giminaičiai atsigręžtų ir pasirūpintų savo šeimos vaikais, mums iš tikrųjų nereikėtų kitų valstybių. Bet kokią mes turim realybę ir aš remiuosi vaikoteisės.lt internetiniam puslapį, viskas yra surašyta, gali bet kas iš mūsų pažiūrėti. Šiai 18 metų gale įvaikinti galimų vaikų Lietuvoje buvo 552. Tai įsivaizduokit didžiulis skaičius. Žmonės, kurie nori įvaikinti, jų yra apie 150. Tai mes turim didžiulę nelygybę. 500 vaikų, kurie laukia, nesulaukia savo šeimos, nes vaikų šeima yra na, kaip oras būtina tam, kad jis auktų sveikas, saugus, laimingas. Ir tik 150 nori vaikinti. Iš tų 550 dėja 376 turi vienokią ar kitokią negalę arba tam tikrų specialių poreikių. Ir realybė tokia, kad vėlgi Lietuvos piliečiai tikrai neskuba įvaikint vaikų, kurie turi vienokius ar kitokius sveikatos. Net ir tie 150, kas yra pareiškę norą įsivaikinti? Turbūt ne, aš to negaliu jum patvirtinti, bet aš pagal kitus skaičius, nes jeigu mes paimtumėm pernai metų, 18 metų statistiką, buvo Lietuvos piliečiai įvaikino 103 vaikus. Iš jų, čia dar kita, man tikrai baisų dalyką pasakysiu iš jų, 80 vaikų yra nuo gimimo iki 3 metų amžiaus. Tai mes kalbam apie lėliukus arba labai mažus vaikus. Tai iš 103, 80 yra labai labai maži vaikučiai. O iš tų 550 tokio amžiaus yra tik 50 vaikų. Tai realiai 450 lieka Lietuvoje už borto. Jie yra nereikalingi mums. Bet kartais juos įvaikina iš užsienio. Taip, ir tada vienintelė viltis vaikui turėti šeimą, tai yra kitos šalies šeima. Ir dabar kas iš visos šitos istorijos iškilo, kad kaip ir toks didžiulis, nežinau, ir susipriešinimas, ir pasipriešinimas, kad kaip tą mergaitę galėtų iškeliauti tą kitą šalį. Bet aš kai aš matau tuos vaikus ir ypač vyresniuosius nuo 9, nuo 10 metų paauglius, kurie jau nebeturi vilties net globėjus susiras, nes mes tik apie vaikinimą kalbam. O ką jiem daryti? Vienintelė viltis yra užsienio šeimos ir aš pati žinau istorijų, nes taip jau yra nutikę, kad Italijos piliečiai daugiausiai įsivaikina mūsų vaikų. Jeigu pasižiūrėt pernai metų statistiką, 34 vaikai atsidūrė Italijoje pas Italijos šeimas. Ir aš būtent iš Italijos šeimų žinau pavyzdžių, kai mūsų 10-metis berniukas, kuris niekam nebuvo reikalingas Lietuvoje, jam net nustojo aukti iš tos tragedijos, kad jis neturi savo šeimos ir pakliuvo pas Italijas dabar jau pilnametis, užaugęs su profesija, išsilavinęs ir viskas yra gerai ir palaiko ryšius su Lietuva. Kitas Seimo narys Puteikis sako, kad Lietuva eksportuoja savo vaikus. Pone ministrė, jūs užsiminėte viešame laiške Mindaugui Puidokui, Seimo nariui, kad jis spaudė teismą, teisėją konkretų, nes jam irgi siuntė prašymą, mergaitės brolio prašymą. Ar tas nuosprendis, kuris neleido įsivaikinti mergaitės, nerodo, kad
tas teisėjas ir buvo paspaustas? Čia sunku vertinti, bet faktas, kad aš Seimo narys Mindaugas Puidokas, siūsdamas teisėjui prašymą, būtent brolio prašymą, prisegė mane ir vaikų teisių tarnybą ir šiuo atveju aš kaip praktiškai visiškai nesusijęs asmuo gavau pilnus ne tik mergaitės, bet ir brolių ir duomenys, sąskaitos numeris ir taip toliau, kas nu, yra visiškai neadekvatu, kad tokie dokumentai vaikšto. Tai yra vienas iš pavyzdžių, kaip elgiamasi su tai. Tik kai Seimo narys siunčia tuos bylos ar proceso dokumentus tiesiai teisėjui. Tai yra spaudimas teismui? Aš tą vertinu kaip spaudimą teismui, nors, aišku, čia institucijos turi tą išaiškinti. Atitinkamas. Kreipėtės dėl šito epizodo? Kreipiausi ir Seimo etikos komisija, tegu jie sprendžia, ir kreipiamės net ir į prokuratūrą dėl asmens duomenų, kreipiamės ir kitas institucijas, tam, kad visos įvertintų ir taip pat spaudimą teismo galimybę. Bet teismo sprendimas, dėl kurio beje paviešinimo vėlgi Mindaugas Puidokas mėgina čia žurnalistus dabar kvosti ir aiškintis, iš kur, kaip žurnalistai iš kokių šaltinių gavo informaciją. Teismo sprendimas susijęs su vaiko teisių ir įvaikinimo tarnybos, ar ne, darbu ir broku, galbūt galim sakyti, bent jau tai, kas yra viešumoj, nuoroda yra į tai, jog laikas nebuvo atsižvelgta į tam tikrą reikalavimą įstatyme, per kiek laiko galima skelbti tarptautinį įvaikinimą. Jūs pripažįstate tokią klaidą? Iš tiesų, aš pats rezoliucinės dalies nemačiau, kadangi jinai yra konfidenciali, bet vat, iš tos informacijos, kuri pasirodė viešumoje, kuri mums prieinama, iš tiesų, patikrinus duomenis, kurie buvo 2015, buvo padaryta procedūrinė klaida, kad mergaitė tuo metu, kai buvo siūloma įvaikinti Lietuvoje, jinai buvo siūloma įvaikinti kartu su seserimi. Ir tuo metu lietuvių šeimos nenorėjo imti ir, aišku, paimti keletą vaikų šeimų yra sudėtingiau. Galima spėti, kad lyg po vieną būtų lengviau įvaikinti, tačiau, kaip gerbiam Rasa kalba, praktiškai vyresnių vaikų nei 3-4 metai lietuvių šeimos beveik nei vaikina. Ir tada globėjas, tai yra vaikų globos namai, kartu su tuo metu Kauno savivaldybei priklausančio vaikų teisėmis turbūt apsisprendė iš karto eiti link tarptautinio įvaikinimo procedūros. Nors turėjo tarp palaukti pusę metų? Pusę metų buvo išlaikytas terminas, nes 15 balandį buvo lietuviškas įvaikinimas paleistas, o 16 metų rugpjūtį tarptautinis, tai praktiškai metai su viršum praėjo, tik tiek, kad neišlaikė, nepasiūlė mergaitės į sąrašą įrašyti atskirai nuo sesers lietuvių šeimoms. Čia buvo procedūrinis pažeidimas. Dabar klausimas, ar jis yra toks esminis, kad apsispręsti, neišleisti mergaitę su šeima į naują šeimą, į Naują Zelandiją. Čia turėtų spręsti aukštesnės instancijos teismai, jeigu sprendimas bus skundžiamas, apskųsti gali tik tai šalis, tai arba Zelandijos šeima, arba globėjas, tai yra vaikų globos namai. Jeigu tas apskundimas bus, tada mes matysim, kaip vertins ir kiti teismai būtent šitą situaciją. Dabar kalbant apie tuos pažeidimus, tai yra procedūrinis pažeidimas. Jis įvyko 15 metais Kauno vaikų teisių sistemoje ir tam ir yra, buvo centralizuota visa šalies vaikų teisių sistema tam, kad tokių vat, procedūrinių problemų mes išspręstume ir procedūrinių klaidų išspręstume, kurios nutinka, kai sistema veikia 60 skirtingų būdų. O iki centralizavimo vaikų teisės veikia kiekvienoje savivaldybėje vis kitaip. Ir kai centralizavome, mes galim užtikrinti tą vieną standartą ir taip pat... Jūs apkaltinote Mindaugą Puidoką, kad jis siekia ten įbauginti ir paskui būti toks gelbėtojas įbaugintos visuomenės, bet dalį visuomenės tikrai atrodo, kad jis siekia labai kilnių tikslų, kad vaikai visų pirma būtų siūlomi įvaikinti čia, Lietuvoje, arba, jeigu ir ne Lietuvoje, tai savo artimiems giminaičiams broliams. Šiuo atveju vienas brolis lyg ir dalyvavo procese, taip pat, aš nežinau, kaip toliau klostysis jo tas noras įvaikinti mergaitę, ar sesuo sutiks būti įvaikinta brolio, kuris gyvena Didžiojo Britanijoje. Bet pati mintis, ar ne, pati kryptis, kad
vaikus, lietuvius vaikus reikia visų pirma stengtis atiduoti, įvaikinti Lietuvos šeimoms. Kaip jums, ponė Rasa? Labai gera mintis, aš su tuo tikrai sutinku, bet aš žinau realybę ir kaip minėjau, 10 metų po globos namus važinėjau, aš pati globoju mergaitę, dabar jau jinai yra pilnametė ir aš žinau, kiek daug giminaičių jinai turi ir jie visi puikiai žino ir žinojo, kur jinai gyvena ir kodėl gyvena ir kažkaip tai iš giminaičių niekas nepaėmė, tai jeigu mes eisim, tos mergaitės niekas nepriglaudė, jeigu mes eisim tuo keliu, kad ieškot giminaičio ir giminaičio, kol pagaliau atsiras, kas paims, mes negalim jų priverst. Ir šitos konkrečios mergaitės atveju, taigi broliai žinojo seniai, kur jinai yra ir kur jinai gyvena. Ir atsirado tik dabar, tai man vėlgi nesuprantama. Tai jeigu mes pasidarysim tokią, taip ribojantį įstatymą, kad tik giminaičiai ir niekaip kitaip, tai man nepaprastai gaila visų tų vaikų. Bet dabar jau taip ir bus, aš suprantu, po šito teismo sprendimo, dabar tarnyba turės ieškoti visų artimų giminaičių, kurie begyventų. Nu, atrodo, kad teismas kuria naują praktiką, kuri įstatyme nėra apibrėžta ir tarnyba laikėsi būtent tos įstatyminės normos, kad pasiūlo tiems giminaičiams, su kuriais yra artimas ryšys. Tokia buvo įstatyminė norma. Šiuo atveju teismas apibrėžė, kad liktai turėtų būti siūloma visiems giminaičiams ir tas gali labai apsunkinti, iš tiesų apsunkinti ir labai ištęsti laikę būtent įvaikinimo procesą, tai reiškia galimybę vaiko patekti tiesiai šeimą į tas šeimas, kurios jų nori. Bet kuriuo atveju, aš sakau, reikia palaukti to laikotarpio, kol baigsis apskundimo procesas, gali būti, kad jeigu bus apskųsta, aukštesnės instancijos teismas formuos dar kitą praktiką. O dar vienas toks ideologinis galbūt irgi konceptas, kad jeigu Lietuvos vaikai įvaikinami užsienį, tai Lietuva yra trečiojo pasaulio šalis, ne civilizuota kokia, iš trečiojo pasaulio. Kaip jums ministrė atrodo? Mano galva, čia šitas leitmotyvas buvo paimtas dėl to, kad dalyvauja Naujoji Zelandija. Naujoji Zelandijoje buvo atkasta, kad Naujosios Zelandijos piliečiai gali įvaikinti vaikus iš keleto šalių, tame tarpe Filipinai, dar kažkas ir Indija. Indija ir tada paminėta Lietuva, vienintelė iš Europos. Aišku, toksai, kai sudedi tuos faktus, atrodo, kad tikrai mes čia lyg trečia pasaulio šalis naujozelandiečiams. Tačiau, kai mastome apie gyvenimo kokybę, tai aišku, žinoma, kad Naujoji Zelandija yra viena iš geriausių šalių, kur gali gyventi žmonės ir rodo visi pasaulio indeksai ir tikrai negalima vaikų gąsdinti aborigenais ir kažkokiom keistom kalbom, kurias jie turės išmokti toje šalyje. Čia beje, tėvų forumo vadovas, atstovas ten taip darė mergaitę gąsdinti. Deja, taip vyko atvykęs kartu su broliu į vaikų globos namus. Pokalbėje buvo gąsdinama mergaitė, kad štai bus tau reikės mokintis aborigenų, bendrauti su aborigenais, mokintis tų kalbų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai praktiškai jis buvo išprašytas iš kambario, nes tai buvo daromas absoliutus neigiamas poveikis ir gąsdinamas vaikas. Tai žinoma, kad jokie tokie metodai negali būti. Turi vat tokių tėvų forumo atstovų nuomonę matyt, kad čia yra kalba apie Lietuvos prestižą, ne tiek apie Naują Zelandiją čia kalba, bet apie tai, kad Lietuva, tu kaip gerbianti save Europos valstybė, neturėtų stoti į gretą Indijos, Filipinų ir kitų. Beje, Naujojo Zelandiečių šeima, pora, jie kaip ir sakė, kad kai jie sumanė dar įsivaikinti mergaitę prie dviejų jau įvaikintų lietuvių berniukų, jie galėjo rinktis, štai iš tų šalių, Lietuva, Filipinai, Indija ir dar kažkokia Azijos valstybė. Bet kaip gerbinti Europos Sąjungos šalis, Lietuva seniai turėjo nebeturėti globos namų. Ir čia tik nuo mūsų priklauso, net nuo kiekvieno iš mūsų, ir aš vėlgi kreipiuosi ir žiūrovus, tų būdų, kaip padėti vaikam, kurie gyvena globos namuose, tikrai yra ne vienas ir ne du. Tai įvaikinimas, globa yra tokia paprasta forma kaip svečiavimasis. Aš esu girdėjus, kaip paauglės, mergaitės buvo globos namuose ir jos tokiam kažkur lakstė, kažką darė, sakau, kas čia vyksta, kas čia per sumišimas. Sako, atvažiuoja mano angelas sargas. Sako, jinai atvažiuoja vieną kartą metus, bet ta mergaitė degė, jos akis degė, nes tai yra vienintelis žmogus artimas, pastovus, kuriai rūpi tą mergaitę. Ir netgi vat,
toks paprastas dalykas, palaikyti ryšį ir šiais laikais, kai to technologijos, na, aš jau nebežinau, čia, Skype'as, WhatsApp, ką tik nori, gali padaryti, kad tas ryšys, nesvarbu, ar tu esi Zelandijoje ar Amerikoje, ir aišku, čia aš... Tai šiuo požiūriu mes esame trečio pasaulio šalis, nes mes savo globos institucijose gyvenančius vaikus, lietuvius, ten ir paliekame. Čia... Šiaip jau kalbant apie Naują Zelandiją ir kitas šalis, kurios turi teisę įsivaikinti lietuvių vaikus, yra visos kitos šalis yra... O kodėl be ministrė taip toksai vat, pasirinkimas Naujo Zelandiečiams? Tik tai viena šalis iš Europos šalia kitų Azijos valstybių? Čia greičiausiai tai tikrai nebuvo daroma analizė, iš kokių šalių Naujo Zelandiečiai gali įsivaikinti šiuo atveju. Viskas vyko tuo metu iki dvišaliai sutarimais, kurie šiuo metu yra jau 2009 metais jau yra užbrėžta riba ir jokia nauja. Nei valstybė, nei ta valstybė atstovaujanti agentūra neturi teisės dalyvauti šitam tarptautiniam įvaikinime, nes procedūros šiaip jau yra pakankamai sunkios įsivaikinti Lietuvos vaikus. Tikrai... Bet jiems lengviau negu Naujo Zelandiečių įsivaikintis, sakė jie patys taip tie. Tai... Čia turbūt labai sudėtinga vertinti, nes reikėtų gilintis į Naujos Zelandijos įvaikinimo procedūras. Jeigu mes kalbam apie Lietuvoje galimybės įsivaikinti, čia irgi dar vienas mitas, kad Naujos Zelandiečiams yra lengviau įsivaikinti negu lietuviams, lietuvių vaikus, tai nieko panašaus. Vien dėl to, kad dalyvauja tarpinės agentūros, kurios turi savo advokatus ir jie šitas procedūras stengiasi praeiti tinkamai tam, kad neužtriktų taip, kaip pat buvo užtrikta su šia mergaite. Ir dėl to ta šeima, samdydama tokią agentūrą, kad padėtų jiems, nes jie patys praktiškai neturi šansų atvykę į Lietuvą patys susitvarkyti visą teisinę bazę, čia vat inkriminuojamas liktai pelnas, pardavimai ar dar kažkas vaikų, tai nieko panašaus, tai lygiai taip pat lietuvių šeimos, kurios nori įsivaikinti vaikus ir jeigu jiems yra sudėtingai tas procedūras, jeigu jie samdosi advokatą, tai tas advokatas irgi gauna pajamas, ar tas to advokato pajamos yra pelnas, nu tai yra tiesiog O tarnyba gauna kokį nors, nežinau, mokestį ar kažką? Tarnyba negauna jokių mokesčių, nei viena Lietuvos institucija negauna jokių mokesčių, nei už Lietuvoje įvaikinamus vaikus, nei už į užsienį siunčiamus vaikus. Priešingai, tarnybos mūsų yra atsakingos už priežiūrą vaikų, kurie yra užsienyje, tai tų pačių naujozelandiečių, Italijoje ir kitose šalyse, turi prižiūrėti bent 2 metus ir rinkti ataskaitas ir stebėti, kai tuo tarpu Lietuvoje įvaikinamų vaikų niekas nebestebi, jie yra įvaikinti ir jie yra paliekami, tai ta priežiūra yra daug rimtesnė. Ir tikrai paantrinčiau, kad ir pasiruošimas, aš vėl kaip ir minėjau, kad daugiausiai iš užsienio valstybių, tai iš tikrųjų Italijos piliečiai įsivaikina, kaip ir minėjau, 34 šeimos 18 metais ir aš žinau, kad jiems reikalavimai, pavyzdžiui, ir dėl mokymų, jie žymiai ilgiau turi mokytis specialiuose kursuose, kad galėtų būti tais įtėviais ir tikrai nekartą ir su globos namų darbuotojams šnekėjau, kad bet Italijos pavyzdys tai yra iš tikrųjų labai geras, kad kaip yra ruošiami tie įtėviai, kiek laiko tam jie turi skirti ir koks tai yra atsakingas nu, visas procesas. Ir iš tikrųjų, jeigu pernai pasižiūrėti, net Zelandijos ir nebuvo tuose sąrašuose, mes pernai ten į Švediją, Jungtinės Amerikos valstijas, Kanadą ir daugiausiai Italiją. Italijoje be seniausiai nėra globos namų apskritai. Tai vėlgi, čia mums kita šalis tiesia pagalbos ranką, nes mes nesugebame. Mes irgi norim tapti šalimi be globos, vaikų globos taip. Namų, yra net ir prezidentės, taip. Ar ne toksai politinis buvo kažkada tikslas, bet jūs sakėte, kad iki šiol 40 yra institucijų. 94 ir aišku, kad palyginus, kas buvo prieš 10 metų, kai mes dar turėjom tokias didžiulius gargarinius globos namus, kur 140 vaikų vienoje vietoje gyveno, nu, kur iš tikrųjų kaip nežinau, kambariukas ir ten krūvos tų vaikų. Tai dabar jau mes tokių tikrai nebeturim ir per paskutinius 3 metus buvo didžiulis kelias nueitas, kad ir mažėtų skaičius vaikų ir atsirastų. Į butus buvo iškelti vaikai. Bendruomeniniai, pavyzdžiui, namai irgi galiu konkrečius pavyzdžius sakyti, kai kas yra bendruomeniniai, tai bet, sakykime, vienam rajone, mažam kaimelį, kur 200 gyventojų buvo globos namai, jie vis dar tebėra ir jie 6 savo vaikus
iškėlė kartu su tais vaikais remontavo namuką, Alitaus tų senų statybų namuką ir dabar jau ten gyvena tikrai ženkliai artimiau šeimos modeliu. Jie patys valgį darosi, patys šventės savo darosi, patys sniegą nusikasa, patys rūbus plaunasi. Tai tokių bendruomeninių namų tikrai atsirado dabar praktiškai. Čia gal atskira tema dar būtų apie šitą procesą, kai vaikai iš globos namų, iš tų didelių institucijų taip. Į mažesnės kažkokias bendruomenės yra skirstomi, bet dabar pakalbėkim dar apie tai, kaip vaikai patenka į globos namus iš viso. Tai jie yra paimami iš savo šeimų ir konkretai ši 9-metė mergaitė irgi yra tokios daugia vaikės šeimos, kurios motina turi problemų priklausomybę ir dėl to vaikai visi, atrodo, buvo paimti į globos namus ir dabar Seime yra net du projektai įstatymo, kurie šiek tiek keistų tvarką, ar ne? Po pastarųjų čia įvykių, po pastarųjų metų dabar politikai nori keisti tvarką, kurią būtų imami vaikai iš šeimų. Ponia ministrė, vieną įstatymo projektą jūsų ministerija parengė, jūs kitą parengė valdančiosios Valstiečių Žaliųjų Sąjungos pirmininkas Ramūnas Karbauskis. Kodėl tokia dvimintystė partijoje? Aš tą aiškinčiau tokiu istoriniu procesu. Tai tuo metu, kai kilo įtampa dėl Kauno atvejo, Kručinskų istorijos, tuo metu buvo labai aiški keletos Seimo narių, tame tarpe ir Seimo nario Mindaugo Puidoko iniciatyva pateikti įstatymo pakeitimo nuostatas per Seimo narius. Ir tas buvo padaryta. Dabar ministerija, matydama, kad tos nuostatos netitinka tos dvasios, kuria buvo kuriamas įstatymas, pasiūlė iš praktikos, ką mes matėm, kas yra reikalinga praktikoje ir kas padėtų sukurti šeimoms tą teisinį saugumą, kad vaikai nėra paimami lengva ranka, pasiūlėm labai tokius praktinį sprendimą, kaip atidėti laike vaiko paėmimą, duodant šeimai šansą, galimybę su pagalba mobilios komandos atvejo vadybininko specialistų, kurie yra dar neapribojant tėvų teisių ir pareigų, užtikrinti taip, kad vaikas galėtų gyventi šeimoje. Kitaip sakant, mes ištiesiam laikiai, vesdami tokį trumpalaikės priežiūros institutą naują. Tai reiškia, kai dabar, jeigu dabar įstatėme, pavyzdžiui, yra vaikų nesaugų, tai tu turi paimti vaiką ir per 3 dienas kreiptis į teismą, kad teismas leistų tą paėmimą užtikrinti. Tai dabar mes tą atidedam mėnesiui ir įtraukiam vaiko priskirimą giminaičiams, artimiesiams arba pačių tėvų arba vieno iš tėvų kartu su vaikų persikelimo į krizių centrą ir per tą mėnesį yra dedamos visos pastangos, kad užtikrintume saugias sąlygas vaikų gyventi. Tokiu būdu tų paėmimų iš teismo būdu labai sumažėtų. Ir šeimų, tai čia ministerijos pozicija. Čia mūsų. O Seimo nariai, Ramūnas Karbauskis, čia suprantu, jie kūrė projektą, tokį puidokišką projektą, ar ne? Iš tiesų, tos esminės tos ir teisės departamento, Seimo teisės departamento pripažintos antikonstitucinės nuostatos, jos yra išimtos, tai vat, tos, kurios liečia smurto. Bet istoriškai būtent taip susiklostė du projektai. Iš esmės, jo, jisai genezė yra ta, kad būtent to pagrindo puidoko pagrindu toliau buvo dirbta ir stengtasi patekti į Seimą tam, kad Seime būtų apjungta. Tikslai iš esmės yra tie patys, užtikrinti šeimoms teisinį saugumą, kad tarnybos nepiknaudžiau savo valia. Ir tikrai reikia pasakyti, kad per tą laiką visuomenė nusigando, šeimos nusigando, prasidėjo akcijos prieš tarnybas, vos ne apmokymai, kaip elgtis, kai ateina vaikų teisių apsaugos tarnyba, kaip gintis, neįleisti ir taip toliau. Ir tas tikrai yra, tai yra blogai. Tai yra blogai. Iš esmės, tarnyba tam yra skirta, kad siektų geriausių jūsų, mūsų visų vaikų intereso, tai būtų užaugti saugiems. Kai mes šeima nebesam pajėgus užtikrinti saugumo,
turi įsiterpti tarnybą, bet siekiant, kad tas vaikas vis tiek auktų jūsų aplinkoje, ten, kur jis auga, nes tai yra geriausias vaiko interesas, užtikrinant būtent tas... Ponia Rasa, Ramūnas Karbauskis sakė, kad savo projektą derino su visuomeniniam organizacijom, taip pat ir su jūsų vadovaujama Gelbėkit vaikus. Jo, žinokit, 10 metų šitoj srity dirbu ir aš dar tokio chaoso tikrai nepatyriau su Seimo nariais ir su tam tikrais komitetais ir tai yra meluojama, žiūrint tiesiai ir man į akis, kad derintas su mumis mes iš tikrųjų netyčia iš žiniasklaidos sužinojom pirmiausia tai apie Seimo nario Puidoko pataisas ir tik tai vat, taip sužinoja, pradėjome eiti į, bet jau mes ėjom į antrą, trečią tik tai posėdį, kur jau buvo pateiktos Puidoko pataisos, mes nei buvom matę, nei girdėję, nei žinojom, kad jos tokios apskritai atsiras. Ir mūsų ten niekas nekvietė, nes mes, na, panašu taip, kad nevyriausybinis sektorius, kuris dirba su vaikais, yra dabar tikrai labai drastiškai pasidalinęs į dvi dalis. Ir šiandien aš galiu sakyti, kad čia aš atstovauju taip pat nevyriausybinio organizacijų koaliciją už vaiko teisės, kur įeina tokios organizacijos, kaip, pavyzdžiui, Paramos vaikam centras, kur vadovė Uša Kurienė, kuri visą savo gyvenimą yra atidavus pagalbai vaikui ir šeimai, kaip vaikų linija. O kas kitoje pusėje? Kitoje pusėje yra tėvų forumas ir dar kelios nevyriausybinės organizacijos, kurios iš tikrųjų atsirado, kai mes pradėjom kalbėti apie matuko reformą ir net nežinau, iš kur jos atsirado. Ir iš tikrųjų su jom buvo dirbama, o mes tiesiog iš tikrai tą žodžio prasme įsiveržėm į posėdį. Galim sakyti, kad Mindaugas Puidokas yra jų toksai taip. Lyderis, ideologas. Tikrai taip. Ponia ministrė, jūs savo atviram laiške atsakymę Mindaugui Puidokui, jūs užsiminate, rašote, kad jo pavardę pasirašomus teisės aktus kūrė Vygantas Malinauskas, kuris yra viskupų konferencijos, ar ne, teisininkas. Galit patvirtinti tai? Nu, kad Vygantas Malinauskas dalyvauja kūrime, tai tikrai yra vieša paslaptis, o gal net ir ne paslaptis, nes ir viešoji žiniasklaidoje netgi buvo aptariama, kaip jis dalyvauja komitetos ir netgi vienas Seimo narys organizavo transportą, kad jis atvyktų į tą konkretų Seimo komiteto posėdį. Būtent tam, kad užtikrintų jo dalyvavimą. Yra teisininkų grupė, aš manau, kad šiuo atveju tikrai turbūt Vygantas Malinauskas nesitapatina su viskupų konferencija daugiau turbūt su Laisvos visuomenės institutu ir ten pristato kaip teisininkai Laisvos visuomenės instituto. Ir dar yra keltas teisininkų, kurie tame procese dalyvauja. Bet kai taip pasakai, atrodo, kad ir bažnyčia yra už Mindaugo Puidoko pečių. Šiuo atveju mes negalime, kaip čia pasakyti, negalime ignoruoti Vyganto Malinausko namų pareigų. Jis yra Lietuvos viskupų konferencijos teisininkas. Ir šiuo atveju bažnyčia, išskyrus gal turbūt gerbiamą viskupą Lionginą Virbalą, Kauno viskupą, kuris pasisakė šioje temoje, kviesdamas tokiam bendradarbiavimo atidumui ir jautrumui šitoje temoje, bei viskupų laišką, kuris irgi išėjo viešas. Daugiau bažnyčia tokio tiesioginio dalyvavimo, tai aš jo nepastebiu šiame procese. Bet tam tikrai atstovai, kurie dirba bažnyčios struktūrose, jie dalyvauja turbūt kaip ir visi piliečiai, kurie kažkur kažkas dirba. Gerai, matom, kad tas Puidoko siekis paveikti teismą, jeigu jis siuntė laišką, galim sakyti, kad toks siekis buvo pavyko. Kas dabar, jeigu pavyks ir Seime priimti būtent valdantiesiems Ramūnui Karbauskui, frakcijos lyderiui savo parengtą, o ne ministerijos parengtą įstatymo projektą. Ponia Rasa. Žinokit, net bijau pagalvoti, kas tada bus, nes taip kaip aš matau, kaip yra dabar ir, pavyzdžiui, rytoj vėlgi bus teisės ir teisėtvarkos komitete svarstymai ir nutarimas jau dėl abiejų pataisų, bet jeigu
Ramūno Karbauskio pataisos nugalės, nu, jeigu jau taip paprastai išniekėti, tai vienas dalykas, kad visa matuko reforma tai pasidarys ginanti tėvus, o ne vaikus, o mesgi vis dėl to kalbam apie vaiką ir jo saugumą. Mano galva, tikrai bus labai suparaližuotas tarnybų darbas. Ir aš tikrai labai norėčiau sugriauti vieną iš mitų. Vėlgi, vaikai atsidūrė tikrai ypatingo dėmesio centre dabar Lietuvoje. Iš vienos pusės aš tuo džiaugiuosi, bet jeigu mes vėl grįžtam prie skaičių ir statistikos, jeigu paim, pavyzdžiui, 2017 ar 2016 metų statistiką, tai iš Lietuvoje šeimų dėl tikrai baisių sąlygų vienokio ir kitokio smurtavimo ar nepriežiūros būdavo paimam vidutiniškai apie 2,5 tūkstančio vaikų. 18 metais mes kalbam apie 1800, tai yra mažiau vaikų paimta negu prieš tai, kol neįsigaliojo reforma. Bet kas vyksta, kad žmonės iš tikrųjų, kurie per daug nesidomėdavo, jie tų skaičių tikrai nežinojo. Ir kai tu sužinai, kad kalbam apie porą tūkstančių, tai iš tikrųjų kažkam pasidaro nepaprastai baisu, tai kas čia dabar toje Lietuvoje vyksta. Bet jeigu dar eit senin, tai dar daugiau tų vaikų būdavo paimama, nes iš tikrųjų mes turim didžiulių problemų, kur yra alkoholis, narkotikai, kur yra didžiulis smurtas. Vien jeigu paimti policijos departamento statistiką, per metus 48 tūkstančiai skambučių sulaukė 112 numeris dėl smurto artimoj aplinkoj. Iš jų 10 tūkstančių jau yra užregistruojami kaip nusikaltimai. Ir per dieną mes šnekam apie 30 tokių atvejų ir didžioji dalis aukų yra vaikai. Tai mes tikrai, ką mes matom dabar, tai yra ledkalnio viršūnė, nes tikrai nesam didžioji dauguma įsigilinę, bet tie, kurie dirba ir mato tuos atvejus kiekvieną dieną, tai ką Ramūno Karbauskio dabar pataisos nori padaryti, tai iš tikrųjų, nu, praktiškai padaryti, kad vaiko iš šeimos, kai ten labai blogai, nepavyks išgelbėti. Mes vėl grįšim prie matuko. Tai, iš tiesų, čia gal aš taip pridėčiau. Paponuočiau šiek tiek, nes iš tiesų yra bendras sutarimas, kad jeigu ir eis koks nors vaikų teisių pagrindų įstatymas į svarstymo fazę, nes patikimo fazę atėjom dviem skirtingais keliais, vyriausybė ir Ramūnas Karbauskis, tai tik tai konsoliduotas į svarstymo fazę ir jau priėmimo. Tai realiai dabar tikrai nusimato rimtos trys savaitės labai rimtų diskusijų Seime ir paties Ramūno Karbauskio įstatyme yra nuostatų, kurias mes pripažįstam kaip tikrai geromis. Pavyzdžiui, viena iš jų, kad atvejo vadyba, kuri mūsų galva yra visiška naujovė ir užtikrina specialistų pagalbą konkrečiai šeimai kiekvienoj senijoje, kiekvienoj teritorijoje, to mes niekada neturėjom. Tai atvejo vadyba dabar galėtų inicijuoti ne tik vaikų teisių specialistai, kas buvo pagal įstatymą, bet galėtų pačios šeimos. Jeigu mums reikia pagalbos, mes galim kreiptis į savivaldybę ir būtų formuojama atvejo vadyba. Tai į tokios vat nuostatos jos iš tiesų padeda šeimoms. Tai jas iš tiesų sudėjus geriausias dalis, galima kaip reikiant sustiprinti dabar egzistuojantį įstatymą ir dar labiau apsaugoti šeimas, kad, kaip ir sakau, vaikų teisės nepiknaudžiau savo gale, nors kaip ir gerbiama Rasa sako, to ir vyko mažiau negu 17 ar 16 metais, bet aišku, tokių teorinių galima įsivaizduoti, kad vaikų teisės gali piknaudžiauti. Taip, o mes norėtumėm, kad vaikų teisės kiekvieną vaiką apsaugotų Lietuvoje. Ir štai tas atvejo vadyba regis nesuveikė, kai Kaune taip pat atrodo, kūdikis buvo čia Vilniuje buvo taip, kūdikis buvo užpurtytas iki komos, ar ne, savo paties tėvo, kuris irgi turi priklausomybę ir, žodžiu, ta atvejo vadyba buvo taikyta, bet nesuveikė, ar ne? Kodėl, ministrė? Taip, iš tiesų, pati ta situacija rodo, kad sistema veikė, kad nesuveikė galutinai. Nu, čia dar pakomentuosiu, bet kad jinai pradėjo veikti, tai vien tai, kad atveju, reiškia, vaikų teisės buvo informuotos jau tuo metu, kai motina turinti priklausomybių laukėsi kūdikio, jau sveikatos įstaiga informavo vaikų teisės ir tai yra visiškai pagal naują įstatymą. Tai reiškia, vaikų teisės jau pradėjo, inicijavo atvejo vadybą, kol dar vaikas buvo negimęs. Tokių dalykų mes net negalėjom įsivaizduoti prieš metus.
Atvejo vadyba, dar negimus vaiko, jau prasidėjo pagalba šeimai. Pati motina, kiek man teko gilintis ir ką dabar mes galime matyti, kad motina nesitraukė nuo vaiko. Jinai dėjo visas pastangas sveikimui, nes ir jį, kaip suprantu, buvo tam priklausomybės gydymosi procese, dėjo sveikimui ir taip pat įgūdžių formavimui vaiko priežiūrai. Lygiai tas pats buvo žinia iš atvejo vadybininkų, kad tas tėvas mylėjo tą vaiką ir netgi dievino tam tikrą prasme. Tai atvejo vadyba buvo tiek intensyvi, kad jį praktiškai kas savaitę susitikdavo su ta šeima. Buvo tai pakankamai intensyvu, jeigu kalbame apie rugpjūčio mėnesio, praktiškai pusę metų kas savaitę susitikimas. Tačiau išvengti tokių situacijų, užbėgti už akių joms yra labai sudėtingai, ypač kai mes kalbam apie priklausomus asmenis. Tačiau dar vieną žingsnį žengčiau, priklausomų asmenų auginamų vaikų mes turime labai daug. Iš visų jų paimti vaikų turbūt būtų neadekvatu ir mes... Kaip išgelbėti tuos vaikus, ponia Rasa? Dar norėčiau irgi paantrinti, mes vieną dalyką suvok turim ir aš labai tokia paprasta žmonių kalba pasakysiu. Įstatymas, kuris galioja dabar, na, žmonių kalba vėlgi matuko vadinama reforma, dar tokio per visą mūsų nepriklausomybę nebuvo tokio stipraus įstatymo, kuris taip gintų vaiką. Bet mes turim vieno dalyko nepamiršti. Deja, vis tiek neapsaugosim 100% visų vaikų, nes nepastatysim nei policininko už nugaros 24 valandas, nei socialinio darbuotojo, nei atvejo vadybininko. Bet tokio įstatymo dar nebuvo, kuris taip gintų vaiką. Ir dėl to aš ir nerimauju, kad Ramūno Karbauskio pataisos, kad nesugadintų šitokio didžiulio padaryto darbo. Ką mes dar turim suprasti, kad reforma iš tikrųjų jai yra pusę metų tik tai. Tai tokio masto reformai, tai yra nepaprastai mažas laiko tarpas. Mes dar tikrai turėsim daug košės visi suvalgyt, kad suprastumėm apie ką jinai yra ir kaip jinai veikia. Aišku, nepaprastai trūksta viešinimo ir paaiškinimo. Ir čia aš galiu ir į ministeriją suktis, ir į mūsų vyriausybę, bet tada sukuosi taip pat ir į savivaldybės, nes mes ten turim ir dienos centrus, ir padalinius, aš tikrai susipažinus labai gerai, kaip tai veikia. Ir vienoje savivaldybėje mes, pavyzdžiui, teikiam kompleksinę pagalbą jau 2 metai šeimoms. Ir kad nesigautų vėl taip, kad čia yra Seimo reikalas, socialinės apsaugos ir darbo ministerijos reikalas, nu ir čia ties tuo baigėsi. Bet tai yra ir švietimo ministerijos labai didžiulė atsakomybė, sveikatos ministerijos, ko aš tikrai pasigendu mūsų bendruose susibūrimuose jų tvirto balso, nes jie taip pat yra susiję. Apie savivaldybės apskritai tyliu. Paslaugų trūksta nepaprastai. O, nežinau, paskatinti žmonės galvoti, globoti, įvaikinti, galbūt tiesiog taip. Lankyti vaikus taip. Globos namuose, įstaigose. Kieno čia reikalas, ministrė, ar galim mes tapti tauta, kuri savo vaikų nepalieka tiesiog vaikų namuose? Taip, ir iš tiesų nekartą buvo dedama ta pastanga ir tikrai yra labai daug net ir viešos reklamos, kur kviečiamos šeimos įsivaikinti, globoti vaikus, tapti globėjais. Visai kaip prisidėti, kad tie vaikai būtų globojami, įvaikinami Lietuvoje, ko ir siekia ir Seimo narys Mindaugos Puidokas, šiuo atveju tik pasakysiu, kad tie vaikai, kurie išvažiuoja į užsienį, dėja, jų Lietuvoje niekas neėmė ir neimtų. Nes tai yra didžiaja dalim, tai yra vaikai su negalia, tai yra vaikai virš 10 metų amžiaus ir šioj vietoj politikuoti greičiausiai mes negalim, ypač kai mastom apie konkretų asmenį, kurio likimas sprendžiasi, nes dėja, ypač tie vaikai su negalia, po 18 metų ir vaikai su negalia, ir vaikai be negalios, po 18 metų jie atsiduria visiškai gatvėj vieni be jokios pagalbos ir tada, kur yra visi tie, kurie nori apsaugoti, kad jų neišsivežtų, nes jų ateitį, visi kiti lygiai jų gyvenimo metai tampa priklausomi patys tik nuo savęs ir jokios pagalbos. Tuo tarpu įtėvių santykis su įvaikiu yra tas, kuris įpareigoja rūpintis vieni kitais visam gyvenimui. Tik čia mes sprendimus darom ne kelių metų, o viso gyvenimo. Tai vienas dalykas, pačios prezidentės už saugę Lietuvą kompanija yra labai už tai, kad kiek gan daugiau atsirastų įtėvių globėjų ir tikrai daug buvo padaryta ir nemažai viešųjų asmenų kreipėsi į visuomenę kviesdami, kad
tie vaikai būtų mūsų dalis. Dėja, mes vis dar turim virš 2000 vaikų globos namuose. Ir neženkliai, bet mažėja tas skaičius. Ką galim padaryti, tai užtikrinam jiems maksimaliai geras šeiminės tas aplinkas būtent bendruomeniniuose namuose. Bet tai yra daugiausia, ką mes kaip valstybė galim padaryti. Čia jau reikalinga. Pone Rasa, šita konkreti istorija, 9-metės mergaitės, akivaizdu, dabar bus sudėtingiau įsivaikinti arba tą tarptautinį vaikinimą Lietuvoje vykdyti, skelbti. Ar ta istorija paskatins lietuvius pačius labiau atsigręžti į vaikus globos namuose? Aš labai tikiuosi, kad tai tikrai man ta mergaitė kaip simbolis ir kaip tam tikra prasme auka, bet daugiau žmonių sužinojo apie vaikus gyvenančius globos namuose ir gal jie atsigręš ir aš tikrai skatinčiau paprasčiausiai tas svečiavimas. Ten tikrai labai paprasta padaryti, reikia tik tai sveikatą pasitikrinti, prašymą priduoti į savo savivaldybę ir atraskit jūs tą žmogutį, kiekvienas iš klausytojų žiūrovų, kuriam taip mūsų reikia ir būkit tuo draugu, tai Tik tiek, jeigu kiekvienas padarytumėm, jau tiem vaikam būtų žymiai geriau. Taip, yra būdų mums kiekvienam prisidėti prie to, taip, kad nebūtumėm trečiojo pasaulio. Šalis, aš dėkoju už pokalbį Rasai Dičpetrieniai, kuri yra organizacijos Gelbėkit vaikus generalinė direktorė ir ministrui, socialinės apsaugos ir darbo ministrui Linui Kukuraičiui. Dėkui ir jums, malonus Laisvės TV žiūrovai. Lik ir toliau su mumis YouTube kanale. Prenumeruokit mus, nepamirškite, jeigu to dar nepadarėte. Iki.